Jūsų dėmesio į gražiausių 14-ojo turo Sūduvos Mantingos epizodų penketukas. Penketuką pradeda Paulius Vaitiekūnas ir jo blokas varžovai. Ketvirtojoje vietoje bloką išrašo Donatas Sabeckis. Blokų fiesta tęsiasi ir trečiojoje vietoje. Čia Paulius Vaitiekūnas išrašo du blokus Perlo Mru krepšininkams vienoje atakoje. Antrojoje vietoje Sūduvos Mantingos aukštaūgių tandemas. Aurimas Kieža pamato atsidengusį Paulių Vaitiekūną, o šis grūda kamuolį į krepšį. Gražiausių Sūduvos Mantingos epizodų pripažintas Donato Sabeckio dėjimas į krepšį.